Sniego karalienė. Palaukite. Pirmas skėtis. Ir dar antras skėtis. Hansas Kristijonas Andersenas, pasakos ir istorijos. O dabar sveiki, vaikai. Sveiki, malonu jūs matyti, vaikai. Labadiena ir jūs, viso pasaulio vaikų draugė, Hansai Kristijonai Andersenai. Paukščiai, gėlės, kėdės ir net šita senoji spinta visiems sekė savo pasakas ir pasakojo istorijas. Daugiau pasakų sužinojo iš manęs. Juk jis apie mane pasakė, niekas pasaulyje tiek nežino pasakų, kiek žino jų Ole Lukojus. Taip, aš užmiršau jums prisistatyti. Mane vadina Ole Lukojus. Senoviniai žmonės mane vadino sapnų dievu. Pasakykite, jūs argi aš panašus į dievą? Aš esu paprastas, mažas stebukladarys. Vakarais, kai jūs padedat galvelę ant pagalvės ir apsiklojate antklodę, aš ant pirštų galiukų prisėlinu prie kiekvieno jūsų ir tyliai imu pūsti jums į pakaušį. Papučiu, jūsų akelė susimerkia ir jūs užmiegate. Tada aš išskleidžiu skėtį. Štai šitą margą virš gerų meilių vaikų galvelėmis imu įsukti, va taip. Ir jūs per visą naktį sapnuojate gražias pasakas. Antrasis štai šitas. Jis skirtas neklusniems vaikams. Išskleidžiu jį ir jie tuoj pat užmiega, bet miega jie kaip pagaliukai malkinėje, nieko nesapnuodami. Bet aš neabejoju, kad jūs esate labai geri, mieli, ne peštukai, ne tinginiai, ir užtat aš jums paseksiu nuostabią pasaką. Klausykite ir žiūrėkite. Prieš jūs senas miestas.
Kregždutė atnešė gėlytę. Taip, aš irgi noriu tau kai ką padovanoti. Štai, išauginau ją tau. O šitą aš užauginau tau, Gerda. Ką jau? Persodinkime jas į vieną puodelį. Persodinkim. Taip, ir tegul jos bus neperskiriamos. Kaip ir mes. Ir tegul jos draugauja. Kaip ir mes. Ir tegul jos myli vieną kitą. Ir tegul myli vieną kitą taip, kaip mes. Taip. Gerda! Ką jau? Einu. Gerda! Einu. Sudie, Gerda. Sudie, Kajau. Taip, juodu vienas kitą labai mylėjo. Vasarą jie praleisdavo savo kvepiančiame sodelyje, o kai prasidėdavo lietūs, o po jų užeidavo šalčiai su ilgais žiemos vakarais. Kajus ateidavo pas Gerdą ir senelė sekdavo vaikams pasakas. Malonu, vaikai, klausytis pasakų, kada už lango šaltis braška, o krosnyje malkos spraksi. Žiūrėkite, vėl prisnigo. Ir kiekviena snaigė panašiai baltąją bitę. Senelė, pasakyk, iš kur pas mus atskrenda tos baltos bitės snaigės? Iš tolimosios šiaurės, iš ten, iš šiaurės ledjūrio atskrenda pas mus šaltivėjai, pūgos ir rūkai. Visi jie ištikimi sniego karalienės tarnai. Ten stovi lediniai rūmai, o tuose rūmuose gyvena pati sniego karalienė. Ar ji graži? Sunku ir apsakyti, kokia ji graži. Ji visa iš ledo, iš spindinčio, žvilgančio ledo. Ir be to ji gyva. Jos akys spindi kaip žvaigždės, bet jose nėra šilumos. Daug stebuklų jos didžiuliuose rūmuose, yra ten ledinis veidrodis. Sniego karalienė žiūrėdama į jį mato visas savo valdas. Bekraščius sniego laukus, ledo sukaustytas jūras. Dažnai naktimis ji praskrenda virš miesto gatvių, pažvelgdama į langus. Žiūri į mus. Ko tu bijai? Čia nieko nėra. Bailiukė. O ji, na, sniego karalienė, negali čia įsiveržti. Tegul tik pabando. Aš tu jau įkišiu ją į karštą krosnį ir ištirps. Į karštą krosnį. Aš užburiu ledo gabalėliai, užburiu savo stebuklingąją jėgą. Lėkite visas pusės ir kaukiant piktam vėjui skrajokite po žemę. Ir įsmykite į kvailų žmogelių akis ir širdis. Ir čia, kam gabalėlis įkris į akį, tas tegul mato tik blogį, o tas, kam ledo krislas dur širdį, tegu pasidaro piktas.
tik tai pyktis tegyvoja pasaulyje, pyktis tegyvoja pasaulyje, tebūnie taip lėkite. Oi, kokia pūga. Pažiūrėkime. Pažiūrėkime. Sniego karalienė. Ji pažvelgė į mūsų langą. Langą? Greičiau uždarykite langą. Aštrus ledo gabaliukas įkrito į akį ir dūrė į širdį. Galima, aš pažiūrėsiu. Niekis, viskas praėjo. Tikriausiai pats iškrito. Mūsų gėlės. Išmesk jas į šiukšlyną. Senelė. Senelė. Neverk, Gerda. Neverk. Vargšelis Kajus. Jo širdis pavirto į ledo gabalėlį. Jis ėmė skriausti Gerdą ir net mėgdžioti senelę. O priežastis buvo ledo krislas, kuris įkrito į akį ir dūrė į širdį. Na, žiūrėkite, kas buvo toliau. Gal iškrisi, kada verksi. Tu mane anksčiau pavažinėdavai ir aš neiškrisdavau. O jei iškrisiu, neverksiu. Neiškrisi. Neverksi. Nusėsk. Taip tu neiškrisi, taip tu neverksi. Žiūrėk. Kajau, aš neverkiu. Tikrai neverkiu. Kajau, eik, Kajau.
įnešti į karštą krosnį. Tu visas užšalęs. Eikš pas mane. Vis dar šaly. Man šalta. Ir skauda. Štai čia. Daugiau tavęs nebebučiuosi. Patikėk manimi, mano berniuk. Mudu iš čia keliausim į nuostabią karalystę. Ten pamatęs tu viską pamirši. Tavo širdis pavirs į šaltą ledo gabalą. Joje nebus nei džiaugsmo, nei liūdesio, o tik ramybė ir abejingumas ir šaltis. Tai laimė. Praėjo žiema, bet Kajus negrįžo. Veltui jo laukė mažoji Gerda. O kai pagaliau išaušo pavasaris, Gerda apsivilkusi geriausią suknelę ir apsiavusi naujas raudonas kurpeles, pabučiavo miegančią senelę ir iškeliavo ieškoti Kajaus. Drąsi mažoji Gerda. Prašom pasakyti, ar jūs nežinote, kur mano brolis Kajus? Mes nežinom. Gal tu žinai, kur yra Kajus? Ne, nežinau, aš ką tik gimiau. Upė, pasakyk man, galbūt Kajus nuskendo? Štai mano naujos kurpelės, imk jas, man negaila. Tik pasakyk, kur Kajus. Nepatinka mano dovana? Negali būti, kad tu nežinotum. Prašau, imk. Dėkoju tau. Tu neši mane pas Kajų? Nebijok, aš čia, nebijok. Triukšmavę. Nutilkite. Ach, vargšelė tu mano. Labadiena. Kaip tu atsidūrei šioje didelėje sraunioje upėje? Aš ieškau savo brolio Kajaus. Eime,
Tu pavargusi ir išalkusi. Einam. O, kokios gražios gėlės. Galima aš jų paklausiu, kur yra Kajus? Tu pati kaip gėlelė. Aš seniai norėjau turėti tokią mielą, gražią mergytę. Einam. Atsigulk ir pailsėk. Ne, aš turiu surasti Kajų. Miegok. Pamiršk viską. Tegul kiekviena diena čia praleista, tau prabėga kaip valanda, o savaitė kaip viena diena. Miegok. Šita senelė mokėjo kerėti. Bet ji buvo nepikta burtininkė. Ji burdavo tik retkarčiais savo malonumui. O dabar kerėjo dėl to, kad ji panoro, kas beatsitiktų, pasilikti pas save Gerdą. Ir todėl mergaitė turėjo pamiršti viską. Pamiršti Kajų. Kodėl aš čia? Kur aš ėjau? Kam? Nieko neatsimenu. Nieko. Kodėl man taip sunku? Mane kažkoks vargas slegia. Ak, rožės. Rožės, baltos ir raudonos. Atsiminiau, Kajau. Nereikia, netriukšmaukite. Pasigailėkite mažosios Gerdos. Varteliai. Mielieji varteliai, aš turiu surasti Kajų. Prašau mane išleisti. Ačiū. Ruduo. O ten vasara. Kajau. Kajau. Mielasis Kajau. Kur tu? Atsiliek. Jos aprauda Kajų. Sveika. Sveiki. Mane vadina Karlu. Labai malonu. Kodėl jūs vaikštinėjate taip vėlai ir visiškai viena? Nejaugi jums nebaisu? Ak, man labai baisu. Bet aš ieškau Kajaus. Ponas Karlai, gal jūs žinote, kur yra Kajus? Kajus? Tikriausiai berniukas. Taip, geras, mielas, drąsus,
geras, mielas, drąsus. Neseniai pas mus toks vienas atvyko. Oi, galbūt Kajus? Atvyko ir labai patiko mūsų princesai. Ak, Kajus negali nepatikti. Ir dabar ji niekur jo nuo savęs nepaleidžia. Jie tapo neišskiriami draugai. Ponas Karlai, sakykite, kaip man jį surasti? Visai paprastai. Aš nuvesiu jūs į rūmus. Jo plaukai rusvi. Kajus. Judriomis, drąsiomis akimis. Žinoma, Kajus, greičiau bėkime. Palaukite, nebėkite. Kaip čia gražu. Tai mano sužadėtinė. Labadiena. Ji tarnauja dvare, o štai mūsų princo sesuo. Labadiena. Jūs labai laiku atėjote pas mus, šiandien rūmuose puota. Bet jūsų neleis į rūmus. Kodėl? Juk jūs basa. Ak, basa. Na gerai, Gerda, laukite. Vėliau aš jūs įvesiu pro užpakalinės duris. Ačiū. A, kaip gražu. Visi jau miega, eime. Bėgam. Imkite, pravers. Ačiū. Ten kažkas stovi. Kokia naivėja. Čia tik šarvai, o viduje, girdite, tuštuma. Taip, tuštuma. Viens, du, trys, keturi, viens, du. Nesakykite, ar greit aš pamatysiu Kajų? Jūs pražudysite mus. Čionai ateina. Kaip daužosi širdis?
nekenčiamai plepi. Eime. Dar vienas. Girdite? Tuštuma. Ką jūs darote? Jūs tikras. Štai mes ir atėjome. Tai jau aš jį pamatysiu. Mielasis Kajau, pabusk. Surado. Oi, ne jis. Ne jis? Ak. Oi. Ach, tu vargšelė. Nebijok. Vargšė mergaitė, sakyk, kas tau yra? Atleiskite man ir mano draugams. Kaip įdomu. Aš maniau, kad jūs mano tikras brolis Kajus. Aš jo ieškau po visą pasaulį. Ach, kaip romantiška. Na, ko jūs norite, kaip kvaileliai? Paleiskite visus. O dabar dešinė. Aplik. Žengte marš. Na, kogi tu raudi, vargšė mergelė. Oi. Oi, kaip graudu. Taip, tai buvo ne Kajus. Kaip skaudu. Bet iš tiesų, kurgi Kajus? Pažiūrėsim. Paieškosim, taip. Aha, štai jie, ledo karalystės rūmai. Tu teisus, Kajau. Koks tikslumas. Nei vienos netaisyklingos linijos.
Tu tapai labai protingas, Kajau. Taip. Bet jūs visiškai nekvepia. Kajau, aš daugel kartų tau sakiau, kad gėlių kvapas, grožis ir džiaugsmas, poetų eilės ir meilė neegzistuoja. Tu, Kajau, visą tai turi pamiršti. Pamiršti. Taip, pamiršti. Ar žinai, Kajau, kas yra džiaugsmas? Ne. O grožis? Ne, nežinau. Kajau, tu atsimeni, kas yra meilė? Meilė? Nežinau. Aš atsimenu. Gerda. Gerda? Tu atsimeni Gerdą? Taip. Niekis, tu vėl pamirši ją. Greit tavo širdis visai pavirs į ledą. Gerda, mes dovanojam tau šitą auksinę karietą. Ir dar šitą movą. Stenkis pėsčia nevaikščioti. Gerai, pasistengsiu. Dėkoju. Linkiu tau greičiau surasti Kajų. Sudie. Lik sveika. Laimingos kelionės, Gerda. Ak, kokie geri žmonės. Ir paukščiai. Kokia graži, riebė, paragausiu ar skani. Paragausime. Ei! Tu didelė mergiotė. Ko tu kandžiojas? Kokia bjauri. Eik šalin! Čia mano žaisliukas! Oi, kokia mova! Atiduok! Ką tu motinai? Na, tinkite visi! Visi! Nebijok, jie tavęs nenužudys. Kol aš ant tavęs nesupyksiu.
Ui, kokios pirštinaitės. Imk, imk. Kepuraitė. Ir kepuraitė. Karieta, lėk greičiau, vėja pasitik linksmiau, tegul velnias vejasi žirgus, o mes daužkim bokalus. Pasigrožėk, mano žvėreliai. Na, bučiuok, bučiuok. Vargšeliai. Miško gudruoliai. Sveika, čelmi, šok. Šok. Na, šok, sakau, šok. Hei, nekankink jo. Nu. Niekai. Veršiuko švelnumėlis. O dabar tu irgi gyvensi mano žvėryne. Princesė. Aš ne princesė, o paprasta Gerda. Aš keliauju po margą pasaulį ir ieškau savo brolio Kajaus. Kvailystės. O kur jis? Nežinau. Labai kvaila. Na, bet pasakok viską. Pasakok. Paskui Rokutės dingo, nusiveždamas mano Kajų. Amžinai? Ne, jie tavęs nenužudys. Geriau aš pati tave nužudysiu. Mes žinom, kur Kajus jį pagrobė Sniego karalienė. Sniego karalienė? Ji pralėkė virš mūsų lizdo. Pakeliu į lapių žemę, ji papūtė į mus. Visi žuvo. Liko gyvi tik mes. Į lapių žemę, o kur tai? Tolimoje šiaurėje. O, kaip ten gražu. Čiokios per kalbos. Jie žino, kur Kajus. Na, nežinok. Na, ką jūs ten žinote? Mes žinom. Mes viską žinom. Aš irgi žinau. Žinai? Žinai.
Klausyk, aš paleisiu tave į laisvę, bet už tai tu nuneši šitą mergaitę pas tą sniego karalienę. Oi, kaip puiku. Dėkoju tau. Na jūs tyliau, nes galiu pergalvoti. Tyliau, nes gali pergalvoti. Na palauk tu. Štai imk kepuraitę. Ačiū. Pirštinaitės. Ačiū. Ir movą. Dėkoju. Ne, movą aš pasilieku savo. Greičiau, greičiau, greičiau. Ačiū tau už viską. Ačiū. Nusiramink, nežliumk. Na, o galbūt, gal persigalvoti, a? Tik sveika. Viršiuko švelnumėlis, dink iš šalin. Lėk, lėk kaip žaibas. Tik žiūrėk, saugok mergiotę. Sudie. Viršiu švelnumėlis. Viršiu švelnumėlis. Neždaikitės jūs visi, įgrysote. Neždaikitės. Visi neždaikitės. Nusibodote. Viršiu švelnumėlis, viršiu švelnumėlis. Atstokite visi. Prašom išeiti. Greičiau, mielasis elniuk, na greičiau. Na, mielasis, prašau. Vargšai, vargšai. Tiesa, sniego karalienė čionai pabuvojo, bet tai buvo seniai. Ji nulėkė tolyn į Suomiją. O mano broliukas? Taip, taip, su jais buvo berniukas. Jis labai sušalo. Tai Kajus. Mielasis, mums reikia greičiau surasti Kajų. Kuo greičiau. Gaila, neturiu popieriaus. Na, tiek to. Taip, štai taip. Atiduosi senai Suomiai, ji pamokys, ką daryti. Skubėk, skubėk. Aš vėl laisvėje, bet aš skubu.
pagelbėk Gerdai. Kajus, mes turime išgelbėti Kajų. Suteik jai 12 karžygių stiprybę. Ne, negaliu jai suteikti didesnės stiprybės, kaip ji dabar turi. Kas gali būti stipriau už ištikimą širdį? Jums reikia skubėti. Aš nemiegu. Pirštinės paliko. Sustok, palauk. Pirštinėles, aulinukus apsiauk, kailinėlius apsivilk, kailinėlius. Ai. Pirmin, brangusis elniuk, pirmin. Mums reikia išgelbėti Kajų, reikia. Mielasis, kelkis. Aš žinau, tu labai pavargęs, aš žinau. Bet prašau tave, kelkis. Atleisk. Aš einu pas tave, Kajau. Atsargiai. Tu sudaužysi mano figūras. Kajau. Karšta ir skauda. Va čia. Juk tai krislas iškrito.
Bėkime iš čia, bėkime greičiau. Per vėlai. Neatiduosiu. Kogi tu tyli? Išeik. Girdi? Išeik. Geros kloties. Ačiū, ačiū. Dėkoju. Viso labo. Viso labo. Ačiū jums už viską. Viso labo. Jūs vėl pražydo. Drįstu manyti, kad jie ir jūs dar žinote daug gražių pasakų, o šitą patys suprantat.